Karo sociologijos kursas yra apie kariuomenę ir valstybę ir apie pačios kariuomenės gyvenimą. Tai iš pradžių su studentais diskutuojame apie tai, kokią vietą užima kariuomenė valstybėje, kiek kam jinai yra reikalinga, kiek jinai yra svarbi, diskutuojame apie tokius dalykus kaip šauktinių, profesionalų kariuomenė ir tai labai aktuali diskusija Lietuvoje. O po to mes šnekam apie tai, kaip gyvena pati kariuomenė. Kalbam apie karo veteranus, kalbam apie, sakykime, moterų integraciją, homoseksualų integraciją, apie kariuomenės policijos santykius, apie tokius dalykus kaip kompiuteriniai žaidimai, karinė ir militarizacija, ar mūsų vakarietiškos visuomenės militarizuojasi ar nemilitarizuojasi. Ir visa tai yra iliustruojama Lietuvos, prancūzų, britų, amerikiečių ir rusų valstybių studijomis atvejais. Tai va toks yra miksas istorijos, teorijos, sociologijos, einamųjų tematikų. Formatas yra seminarai, studentai neturi daryti jokių pranešimų, turi parašyti trumpą esė. Dažniausiai sutarime dėl temos, tai būna, ar reikia Lietuvai šauktinių kariuomenės, arba kita tema yra, ar kompiuteriniai žaidimai militarizuoja mūsų visuomenės. Ir būna egzaminas, kuris ilgi standartinis, atviro pobūdžio, 2-3 klausimai. Tai iš tiesų kursas yra gana laisvos formos, literatūros daug ir įvairios, ir teorinės, ir neteorinės, taip kad kas yra lankę mano kursus žino formatą. Gal reikia nusiteikti truputėlį gal paskaityti, bet iš tiesų tai yra atviros linksmo, sakyčiau, diskusijos, seminarai ir studentai visą laiką šiandien gana patenkinti ir pasiūlo įdomių temų iš tiesų, kas man praverčia tobulėti savo tyrimuose. Tai čia irgi kitas privalumas. Ir studentai taip pat yra ir mano projektų, rašomų projektų dalyviai, jie testuoja mano siūlomas idėjas arba skaitomą literatūrą ir tikrai padeda man kai kurios argumentus išmesti, o kai kurios pasilikti.